Prabudome ir kelkimės. Aštuoniasdešimt ir palieka gražai Liolės paplūdimį. Ir keliaujam šiandien link Malmo. Iš Liolės į Malmo. Čia gal turbūt kai kam labai tie pavadinimai sudėtingi. Bet aš jau šitose vietovėse esu buvęs, tai man truputį lengviau. Jokių nukrypimų. Styga. Dabar važiuoju truputį į tokią istorinę vietą. Prieš 15 metų mano tėvai dirbo Vikentomater įmoniai. Tai praktiškai pomidorų šiltnamiai. Ir vieną vasarą aš taip pat buvau atvažiavęs ir visą vasarą praleidau ir padėjau tėvams dirbti. Tai buvo prieš 15 metų. Man buvo apie 9-10 metų ir aš šitą tašką, šito šiltnamį įsitraukiu į savo maršrutą, kad gal pavyks susitikti su tuo pačiu šefu, direktoriu štai šitų šiltnamių ir perduoti linkėjimus nuo mano tėvų. Tai aš net nebejoju, kad jisai neatsimins. Bet aš turiu nuotraukas. Mama man supotkino, kad, nu, parodyti jam, kad atpažintų, tada, manau, atpažins. Tik nežinau, ar jisai bus, nebus. Tai bandom, važiuojam. Ir mano tėvai ten dirbo 2 metus. Ir vieną vasarą aš buvau su jais, tai turbūt žymiai anksčiau pradėjau dirbti, negu daugelis iš jūsų. Mano pirmasis nelegalus darbas. Na, ten toks ir darbas, bet po 3 mėnesių man tas šefas, kurio vardas Matsas, davė 500 kronų. Man buvo 10 metų. Tai turėtų būti duris. Čia duris tos pagrindinės. Hi, Mats. I guess you don't remember me. Or remember? Yeah, a little bit, yes. But the name, no. I'm Inga and Thomas. Son. Yeah. It's... That was not yesterday, Thomas. How fun. Yeah, that was 15 years ago. 15 years ago? Yeah, 2004, I guess. Yeah, how are you? Good. How's business? Good. Nice. Something. Yeah. Yeah. By the way, how's the father, your father? He's dead. Yeah, sorry. 3 years ago. 3 years ago? Yeah. Yeah, because yesterday I was talking with my parents and they said if the grandpa is still there, so best wishes for him. Yeah, absolutely. Nice. So, I'm Inya. It's okay, Inya. Your wife? Hello, no wife yet? No, I'm solo.
Hello. Oh, what? Yeah, I'm 25 and still. Yeah. Come in and we have a look. All right. So how many workers do you have right now? 18. 18. Mm-hmm. 28 in the summertime. But we have strawberries, we have raspberries, we have blueberries. Yeah, we have a lot of other stuff. The tomatoes going down. And the shop is growing much more. So in the winter time you stop there? Yeah, 1st of December we stop. And then we take vacation 5 weeks. 5 weeks, so only 1 month. And you're starting again. Yeah, short holidays. So many species. Yeah, you have like over 100 now, or maybe just 100. 100? Yeah, about. Whoa, that's insane. That's insane. Ir čia visur pomidorai. Visokių rūšių. So now we are on the end of the season, only 3 weeks more, then it's finito for the season again. Mm-hmm. It goes so quickly, but you remember. Yeah, I remember. It's about 8,000 tomatoes. With tomatoes. And then it's 1,600 of you strawberries. Have, and paprika is all you have. Paprika, chili, strawberries, halon, blueberries, everything. Mm-hmm. And 8,000 square meters only tomatoes. Oh, it's not so bad. But I remember my parents didn't work by strawberries. No. Only by tomatoes. Only tomatoes. Mm-hmm. Mm-hmm. This one we didn't have when you was here. This house. Mm-hmm. This is new. New. Yeah. You see, it's happening something here. I think this is the place, right? Yeah. This is you and the father. Yeah. It is actually here, yeah, in this block. Yeah, this block. Yeah, I guess. That was in that time when we have a blast on the line and we push it out. Nu ką, smagiai pašnekėjom, pasidalinom prisiminimais, linkėjimai tėvams ir dar sakė prisikrauti pomidorų. Tai tų visokių rūšių prisidėjau po keletą. Skanausim, tada vėliau parodysiu, kokį įsidėjau, visokiausių spalvų atspalvių. Tai palieku Weekend Pamater ir dabar judu į Helsingborgą. O Helsingborgė elektronikos parduotuvė spręsis mano kameros ateitis. Ai, taip pat dar Marsas man siūlė darbą, sako, nu jeigu kada reikės, drąsiai gali čionais atliekti, dirbti. Tai žinutė jums, jeigu kažkam reikia sezoninio darbo arba pastovaus darbo, nes tiesą sakant, kaip ir jisai sakė, laisvo laiko, neauginimo per metus būna tik tais 5 savaitės. Geras mėnesis, žiema ir po to vėl darbai tęsiasi. Tai praktiškai galima dirbti 11 mėnesių. Sakau, kiek moki už valandinį, sakė, prasideda nuo 11 eurų. Tai jeigu kažką domina, tai paguglinkit Weekend Pamater ir parašykit jiems. Nes, sakė, darbuotojų reikia ir ypač sezono metu. Tai ką aš suprantu, turbūt čia būna pavasaris, ruduo. Ką? Laikom kardaną. Ok, let's go. Net nefilmuosiu pokalbio. Yeah, Customers, we must have the box to return and it. And it's anyway, even to possible to change another camera? No, we can't sell it. A similar price? We can't sell it. I see. We can't sell this camera. So I can't find anything. No, it's I check many forums, YouTube videos, and
But I checked it after when I bought it, so... Yeah. And everyone was complaining about this camera. I thought in first that the new generation model, it's, everything will be better, but yeah, unfortunately. No. So there's... I read that Canon. I read that Canon planning to update, send, make update in this month, in the end, of this month. So exactly, gonna be a firmware update. You get, I think it was 24 pictures per second when you do like movies, and but I don't know if they have improved something on the autofocus or. Well, I read that they're making that firmware only for autofocus. Okay. So maybe this is the chance, but still, half month I have to film with my oldie. Yeah, I understand. So I'm so sorry. There's nothing I can do. Mm-hmm. We need a box. Yeah. Because we can't sell it without the box. So. All right. Yeah. Peržiūrėjau YouTube apžvalgas, pasidomėjau, draugų paklausiu patarimų. Jūsų paskaičiau atsakymus, komentarus ir panašiai. Taip, Sony RX 107 tikrai gera kamerytė. Bet kaip patys girdėjot, mano kameros jie nenori atsimti ir nenori duoti gražinimo pinigų. Taip kad... Pirkt naują kamerą už 1200 eurų, nu, aš tiek atsidėjęs laisvų pinigų neturiu. Tai dabar beliko vienintelis variantas, vienintelė opcija. Tai laukti šio mėnesio galo. Ir Canonas yra parašęs, pasižadėjęs, kad iki šio mėnesio galo padarys update'ą. Na, aišku, išmečiau dėžutę, tai kažko tikėtis naivu buvo, nu, bet pabandžiau. Tai parduotuviai, tas dedulė bandė dar man įrodyti, kad čia viskas gerai su autofokusu. Kiekvieną kartą, bet kur pakreipdamas, paspaudžia mygtuką fotkinimo ir sufokusuoja. Va, sako, gerai veikia. Sakau, autofokusas ne taip veikia. Sakau, tu filmuoji, kur pakreipi, ten sufokusuoja. Ne, sako, reikia kiekvieną kartą paspausti. Tai sako, jau čia nebe autofokusas. Nu, jis ten bandė įrodyti, po to ten ėjo per nustatymus, iškvietė kitą vaikiną jaunesnį. Sako, va, jisai čia ekspertas, žinos. Tas atėjo, pažiūrėjo. Nu, jo, čia sako, nieko negali padaryti. Tai tas dedulė toks pasimetęs buvo. Sakau, taip, fotografavimui gera kamera, nieko nesakau, sufokusuoja gerai. Bet filmavimui nėra fokuso praktiškai. Tai mano atveju kamera nenaudojama. Guli va. Dviratuko tašiai. Zuikis, kur tu čia bėgioji? Pasimetęs. Zuiki, ei, zuiki. Šok į keptuvę. Man į skranduką. Palauk, zuiki, palauk. Šiandien kaip ir vakar, kaip ir klėlė. 12 laipsnių šiltų mintų. Jei čia taip pusė Europos įsilaikys apie tarp 8 ir 10 laipsnių, tai lafa, šilta. Mano pats piečiausias taškas šito kelionėje bus Paryžius. Tada jau šiauriau Liuksemburgas, Frankfurtas ir jau vėl link Kauno viskas šiaurėje.
Nu va, čia pat. Kopenhaga žiba. Visai šalia. Gal reikėtų šokti baidarę. Dviratį ant baidarės. Ir ką? Greitai činais. Aišku, prieš vėją paplaukčiau, bet dar vėjas tikrai nestiprus. Kaip plaukiau Nemunu, buvo tikrai sudėtingų situacijų. Ir vėjas, ir bangos, ir ten daužė. Čia tai matau ramumą. Miesto centras, miestelio centras. Čia atvariau prie tokios kavinės, kur žiūrėjau iki 11 dirbo, o šalia jūra su paplūdimiu. Tai pagalvojau, ai gal kavinį sumontuosiu vlogą, o tada jau lėksiu ramiai savo palapinę statytis. Why did you turn your back on me? Maybe there's something I don't see. Could you... Keliu vlogą, jau YouTube'ą ir pamačiau, kad jūsų jau yra 7002. 7000. Ta prasme, aš kelionę pradėjau su 1200 maždaug. Dabar jūsų yra 7000. Tai ačiū jums, kad esat, kad komentuojat, kad dalinatės. Ir kad principe jūs keliaujat kartu su manimi. Vieni anksčiau, kiti vėliau, kiti labai anksti, kiti dar tik vakar turbūt pradėjo mane sekti. Bet kokiu atveju jūsų yra man, tai nežmoniškas skaičius. Dėkui, kad esate ir vien dėl to nėra liūdna keliauti, kai manęs klausia žmonės, ar mane liūdna vienam. Sakau tai, kad nėra kada liūdės, nes pilna žmonių man rašo kiekvieną dieną atsakinėjau klausimus, žinutės, nespėjau net. Tai iš kur tas liūdėsys, jūsų tiek daug. Tai tikrai dėkui, kad esate. Ir kad keliaujat su manim. Tai va, pro mano palapinės langą. Tenais va, tolumoj. Matosi Kopenhaga. Ir šitas va mirksėjimas, tai manau yra tiltas. Jo. Manau, čia bus tiltas iš Švedijos į Kopenhagą, kuriuo rytoj kelsiuosi. Kelsiuosi traukiniu. Traukinys šiaip nepigus. Jei neklystu, kažkas minėjo apie 20 eurų. 20 eurų, o traukinys trunka gal 20 minučių. Kažkas tokio. Kad va kirsti šalies sieną. Ir tiems, kurie mane seka jau ilgesnį laiką, atsimenat, kaip važiavau trolio keliu ir sutikau Amir. Ir buvau pažadėjęs, kad su juo susitiksiu Osle. Tai prieš kelias dienas su juo susikontaktavom balso žinutėmis. Ir nuo aš jo atsiprašiau, kad neturėjau laiko ir panašiai susitikti Osle. Ir taip viskas prabėgom gavosi. Tai sakė nieko tokio. Galiu paleisti paskutinę jo žinutę balso. Yeah, and just take care of yourself and just stay on the road and definitely you are the beast and not just the beast but you are an inspiration for me and for probably many other people doing what you're doing and yeah, it's not about cycling, it's just about going for what your dreams are and what you believe and yeah. And at the same time try to inspire other people. That's what life is about. That's something that I think about every day when I wake up, like how can I do something to inspire others and myself and give back. Always, you have to always remember to give back to life. That's my mentality, you know.
Anyways, take care, man. Talk to you. Bye-bye. Tai po to dar pasakojo, kad išsirinko dar vieną kalną Prancūzijoje. Tai irgi planuoja ten irgi, nežinau, kiek minimų, kiek užkilimų, kiek nusileidimų. Bet irgi planuoja dar vieną maršrutą. Tokį, turbūt mėnesiuko laiko. Ir dabar, sakė, daugiausiai dirba prie savo to projekto, kai minė mėnesį laiko į trolio kelią. Dabar daugiausiai dirba prie istorijos, pateikimo, tos visos idėjos, rašo, galvoja. Nu ir žinoma, toliau dirba savo darbą, visi prie kažkokio appso dirba. Ir kažkas klausė taip, aš šią kolą dar vis turiu. Ir buvo, prieš dvi dienas sutikau du vokiečius, kur jau buvo tokia mintis, o jiems galėčiau teikti Coca-Cola, bet po to jie pasakė, tai mes vakar va pradėjom keliauti ir va už dviejų dienų pabaigsim. Galvoju, jūs tikrai neverti šitos kolos, kurią tysiau nuo trolio kelio, nes aš noriu sutikti keliautoje kažką panašaus tokio kaip aš, kuris jau keliauja daug mėnesių. Ir panašiom sąlygom kaip aš, o tokiems savaitgaliniams tai net neplanuoju duot Coca-Cola's. Tai kažkaip man taip kirba mintis, kad aš toj kelionėj sunkiai sutiksiu kažką kokį kitą keliautoją, nes nu nebe sezonas. Tai aš geriu kolą maždaug kas 2-3 metus. Man atrodo, paskutinį kartą kolą gėriau Afrikoje, tai buvo 2017. Ir aš pagalvojau, jeigu iki Viljamo namų nesutiks jokio keliautojo, Viljamas yra Prancūzijai, tai aš padovanosiu Viljamui šitą skardinę ir manau, vis tiek jau nemažai metų praėjo nuo 17, kartu per pusę ją išgersim už draugystę. Tai kol kas laiko šią, gal iki Paryžiaus, ne iki Paryžiaus, biškio aukščiau, gal iki Omahos paplūdimio aš sutiksiu kitą keliautoją rimtą ir atiduosiu, bet kol kas aš ją dar vis tisiuosi šitą skardinę nuo trolio kelio, tai nemažai kilometrų. Tai pas mane priekinė tą šiukį. Tai va, tokia Amiro idėja buvo ir aš, nu, nenoriu pavesti žmogaus, kuris man įteikė savo paskutinę kolą, kad šiaip išmest ar kažkam belekam atiduot, kai jau tie kilometrų jinai atkeliavus, turi žmogus būti vertas jos. Tai tiek šiandien. Kameros neišėjo gražinti, lauksim update'o. Iki.